Sužinokime, puantai. Kas tai yra? Puantai. Le point du pied, ką iš prancūzų kalbos reiškia pirštų galiukai. Pirmoji ant puanto atsistojo Marija Talionė. Tai buvo 1830 metais. Sužinokime, kodėl balete naudojami puantai. Klasikinių moteriškojo baleto puantai padaro šokį be galo lengvų ir pozos su puantais neatrodo tokios buitiškos. Puantai priduoda balerinai be galo daug lengvumo, stovint ant vienos kojas, ypač tai aktualu yra klasikinėme romantinėme balete, kaip Miegančioji gražuolė, kaip Gulbių ežeras, tai priduoda tokio paukščio skrydžio, ar tai fėjų pasirodymai, ar tai būtų taip pat Giselle klasikinis spektaklis, tai duoda to grakštumo, lengvumo ir balerinai atrodo, netgi šokant ir su partneriu kartu, atrodo dar lengviau. Sužinokime, kodėl puantai yra tokie, kokie yra. Puantų gamyba praėjo tam tikras transformacijas ir jau 20 amžiaus pradžioje jų gamyba praktiškai nesiskiria nuo mūsų laikų. Imama daug medžiagos, yra speciali kalodėlė puantams, medžiaga yra supjaustoma, sukarpoma ir impregnuojama krakmoliniais klijais. Taip pat prisiūnamas va čia padukas odinis, mažesnės pėdos dydžio. Na ir svarbiausia turbūt puantų dalis, tai yra jos nosytė. Tai, ką leidžia balerinai stabiliai stovėti ant pirštų galų ir kontroliuoti savo svorį ant vienos arba dviejų kojų. Svarbiausias yra, kaip čia pasakyti, profesinis dalykas puantų, tai kad visi 5 kojos pirštai tilptų va šitaip susispaudę. Ir kodėl susispaudę? Tam, kad jie nelūžtų arba neišsisukinėtų. Nes kuo laisvesni, tuo lengviau jie pažeidžiami. Reiškia, kuo daugiau įkiši ir tuo daugiau jie yra suspaudžiami, nuo ko paskui pūslės ir kraujas bėga ir nutrina juodai. Sužinokime apie lietuviškus puantus. Anksčiau mes turėjom savo puantų dirbtuves, kur buvo gaminami puantai, Vilniuje taip pat. Ir kiekviena balerina turėjo savo meistrą ir pagal jos norus ir jos savybės pėdos buvo gaminami puantai. Čia yra lietuviški puantai prieš daug metų, kurie buvo pas mus. Vilniaus meistrų, taip. Tai vat kaip tik turiu. Dar likutis liko, bet tai ne mano išmera, tai yra labai mažos kojytės. Tai va dabar mes palyginsim Soličką, va tie va senieji čia puantai mano laikų. Tai aš kalbu prieš kokį 40-50 metų tikrai. Tai jie, va žiūrėkit, jie kieti. Ir jų neįmanoma tiesiog suspausti, bet jie laiko. Kaip pavyzdžiui, šitie, o va šitie, reiškia, ir jie yra gan platus, ką Olga sako, kad dabar ta koja leidžia tą laisvę ir jinai pradeda nuo svorio ir nuo krūvio, jinai jos platėja. Matyt, dabar tokios technologijos, kaip sakė Olga, kad yra geriau iš plastiko, kur laiko pusę metų, nei kaip šitas padarytas iš gipso ir iš natūralių medžiagų, nors jis irgi yra tokio kietumo, kad aš jums parodysiu, kaip Olga sako, reikia plaktuko. Bet mes turėdavom teatro duris, kur mes įkišdavom tarp durų ir arba paimdavom vieną galą į kitą ir, reiškia, mes šitaip, čia kad stiklas, mes tol daužydavom, kol trupučiuką čia suminkštėtų, taip. Kad suminkštėtų ir kad ne taip skaudėtų įkišus tuos pirštus. Taip. Nu tai va, tai tokia buvo. O paskui, kai pripranti, tai nieko baisaus. Sužinokime apie puantų paruošimą. Puantai praeina tam tikras manipulacijas prieš tai, kaip eiti su jais šokti. Tai yra prisiūnamas juostelės, gumytės, atardamas kulnas labai individualiai pagal baleriną, apsiūnama nosytė, kad būtų patogiau stovėti, kad nebūtų tokio slidaus stovėjimo.
Tai kiekviena balerina pagal save individualiai visą tai prisiūna. Naudojam netgi ylą tam, kad pridurti tą nosytę, nes kitaip yra labai sunku su adata, tai kartu su yla tai pradurime galima apsiūti. Tai būtinas toksai dalykas, tai siūlai, adata, yla gali būti ir žirklutės balerinom, kad visą tai prisiūti. Šitiems puantams aš esu apsiuvus. Dar prisiuvus gumytės, kad gerai apglūstų pėdą mano puantas. Tai duoda tokį stovėjimą. Geresnį, kaip mes galvojam. Galbūt čia iš tiesų yra daugiau toksai psichologinis dalykas, bet iš tiesų tai išlaiko tą tvirtumą ir formą puantų ilgiau. Aš asmeniškai vis dėlto mėgstu šokti be jokių paminkštinimų, tam, kad jausti pėdą, man jinai netaip užtirpsta, nes vis tiek yra toksai, kadangi pėda visą laiką suspausta, kraujas netaip gerai galbūt ir vaikšto. Tai šiaip aš nelabai mėgstu tuos paminkštinimus, tai praktiškai stoviu nogais pirštais atsirėmus į puantą, ten įkišus kojytę savo. Sužinokime, kiek baleto solistui reikia puantų porų. Priklausomai nuo to, ką balerina šoka. Tai jeigu jinai turi daug šokių spektaklį, pavyzdžiui, duetinio šokio, variacijų, daug solinių išėjimų per spektaklį, tai spektaklio metu jinai gali pakeisti netgi kelias poras. Turi turėti kelias poras, atsarginės arba priklausomai nuo pačio išėjimo tavo, ar tai būtų išėjimas su pėdkelnėm, tai bus šviesesni puantai, jeigu tai su naga koja, tai mes nudažom puantus kūno spalva. Sužinokime apie pasiruošimą prieš stojant ant puantų. Prieš užsidedant puantus, pėda turi būti jau paruošta tam, jinai turi būti šilta, tam, kad jinai turėtų elastingumo, minkštumo, kad raiščiai gerai galėtų judėti, kad nebūtų tokio, kaip aš sakau, stop ir sausumo. Tai mes, aišku, darom specialų apšilimą, tai yra batmantandių, kiti pratimai, paruošiant pėdą atsistojimo ant puanto. Kas antrą dieną mūsų teatre yra puantų pamoka. Mūsų pirmas pratimas tai yra tan lyje, nuo lėto ramaus atsistojimo. Ir tada antras pratimas jau yra releve ant puantukų, kur vėlgi lavinam savo raiščius, tai suplyje releve. O vėliau, jeigu, pavyzdžiui, baigėsi repeticija ar šokis ir mes turim kelias minutės pertraukos, mes susidedam būtinai šiltus batukus tam, kad palaikyti tą visą šilumą, kad nesurangėtus, nesustabarėtų tą visą pėdą. Mes negalim praleisti nei vienos dienos, nes viena praleista diena, tai 2 dienos atgal. Kūną reikia treniruoti kiekvieną dieną būtinai tam, kad neprarasti savo fizinės formos, nes, kaip žinoma, mūsų profesija yra labai greita. 20 metų jie prabėga be galo greitai, tad kiekviena diena yra mums kaip artistams labai labai svarbi. Sužinojome, žodis puantai prancūzų kalba reiškia pirštų galiukai. Puantai neatsiejama klasikinio baleto dalis. Kiekvienos baleto solistės puantai yra individualūs.